Šiandien mėginu antros kartos Mazda 6. Tai labai geras automobilis. Tik bėda ta, kad tą patį galima pasakyti apie beveik visus šios Mazdos konkurentus. Taigi, kuo šis automobilis yra geresnis arba blogesnis už kitus naudotus tokios klasės automobilius, šiandien jums ir papasakosiu. Antroji Mazda 6 karta debiutavo 2007-aisiais. Ant surinkimo linijos šis automobilis išsilaikė 5 metus. Pirmosios kartos modelio sėkmė lėmė tai, kad kurdami antrąją kartą, japonai laikėsi nustatyto kurso ir stengėsi pagaminti dinamiškai atrodantį, tačiau praktišką ir kokybišką automobilį. Jiems tai pavyko ir šį automobilį būtų galima laikyti vienu geriausiu savo klasėje. Tačiau realybė tokia, kad konkurencija net ir naudotų tokios klasės automobilių rinkoje yra milžiniška ir neretai pirkėjai tiesiog neatkreipė dėmesio į šį japoną. Priežasčių, kodėl taip nutinka, yra daug. Situacija labai paprasta, bet tuo pačiu ir labai sudėtinga. Jums reikia įsirinkti didelį šeimininį automobilį. Norite sportiško ir labai gerai atrodančio? Alfa Romeo 159. Norite komfortiško? Renault Laguna arba Citroen C5. Norite praktiško? Volkswagen Passat. Norite patikimo? Toyota Avensis. Mazda 6 tarp šių visų automobilių išsiskiria tuo, kad jame yra visko po truputį, ką tik išvardinau. Bet ar to pakanka, kad šie automobiliai tikrai būtų verta rinktis? Tarp visų šių išvardintų automobilių Mazda 6 išsiskiria tuo, jog yra visiškas aukso viduriukas ir tai yra didžiausias jo trūkumas. Tai beveik tobulai subalansuotas automobilis, kuris turi visas reikiamas savybės, norint būti optimaliu tokios klasės automobiliu. Pavyzdžiui, dėl kompromisinio važiuoklės reguliavimo, tai stabilus ir užtikrinti posūkius įveikiantis automobilis, kuris kartu su puikiai veikiančiu vairo mechanizmu leidžia mėgautis tikslumu vairuojant. Tuo pačiu važiuoklė maloniai sugeria kelio nelygumus ir užtikrina komfortą. Važiavimo savybėmis Mazda 6 yra kažkur tarp Alfa Romeo ir prancūziškų automobilių. Bagažinės tūris leidžia šiam automobiliui būti itin praktišku ir nieko nenusileisti klasės Grandi Volkswagen Passat. Pasirinkus šį Japoną, ypač su universalo arba hatchbacko kėbulu, tikrai neteks sukti galvos, kaip sutalpinti visą šeimos manto. Tai itin aktualu tokių automobilių pirkėjams. Po variklio dangčių mano mėginama Mazda turi 2,2 litro turbo dizelinį variklį. Jam didelių priekaištų nėra. Pakankamai galingas, kad būtų dinamiškas ir vidutiniškai vartoja protingų 7 litrus dizelino. Kartu su tikslė 6 pavarų mechaninė greičių dėžė, tai puikus derinys tinkantis tiek mieste, tiek užmiestyje. Variklių gama gan plati. Silpniausias dizelinis variklis turi kiek daugiau nei 120 arklio galių, galingiausia versija siūlo beveik 190. Benzino mėgėjai taip pat turės ką pasirinkti. Silpniausia 1,8 litro versija turi lygiai 120 arklio galių, galingiausia su 2,5 litrų varikliu turi apie 170 arklių. Antrosios kartos Mazda 6 interjeras labai primena pirmosios kartos modelį, gal net šiek tiek per daug. Bet tuo pačiu jame išlaikytos ir pačios geriausios savybės. Tai sportiškas, bet ne per daug interjeras, taip pat jis labai kokybiškas ir funkcionalus. Taigi tai labai rimtas konkurentas tokiems grandams kaip Volkswagen Passat ar Toyota Avensis. Šis automobilis maloniai stebina aukšto kokybės lygio. Apdaila pagaminta iš atsparių laikų ir dėvėjimųsi medžiagų ir surinkta labai kruopščiai. Nepavyko išgirsti nei menkiausio krepštelėjimo. Tai maloni staigmena, nes pirmosios kartos modelis turėjo tokių blogybių, kurios suerzindavo. Evoliucija, bet nedidelė, galima laikyti ir interjero dizaino bei ergonomikos pakeitimus. Jeigu važinėjote pirmos kartos modeliu, atsisėdus į šią Mazda 6, nekils problemų susitvarkyti su prietaisų valdymu. Identiškas ne tik jų išdėliojimas, bet ir vaizdas mažai kuo skiriasi. Pavyzdžiui, klimato kontrolės konsolė pasikeitė tik tuo, kad reguliavimo ratukai tapo didesni. Net centre esantis radio ekranas atrodo identiškai pirmosios kartos modeliui. Prietaisų skydelis tapo šiek tiek sportiškesnis ir dailesnis, tačiau rodmenų išdėstymas nieko nepasikeitė. Visi valdymų mygtukai ir rankinėlis lengvai skaitomi ir apie jų nusidėvėjimą nėra net ką kalbėti. Apie aukštą antros kartos Mazda 6 kokybės lygį kalba ir patikimumo statistika. Jeigu tokios klasės automobilių patikimumo etalonu iki šiol laikėte Toyota Avensis, jums teks nusivilti. Pagal autoritetingą Vokietijos techninių apžiūrų statistiką, Mazda 6 tarp visų automobilių užima 16 vietą ir stipriai lenkia 46-oje esantį Avensis. Kad Mazda tikrai patikimas ir mažai problemų keliantis automobilis, mums patvirtins ir mūsų draugai, servisas R2L. Na, šiaip automobilis pačiu pradžiu turėjo gedimą, kurį pašalinam, tai sutvarkydami kondicionieriaus siurblį.
Dabar kondicionierius veikia ir vasarą galima mėgautis jau automobiliu. Taip pat pastebėjom, kad reiktų keisti stabilizatoriaus traukės. Taip pat stabdžių cilindriukas yra užstrigęs, tad reiktų remontuoti. Na ir pastebėjom, kad yra pažeistas korozijos pas duslintuvas. Nors jis dar nėra kiauras, bet galima numatyti, kad jis prakiurs vienu momentu. Šių Mazda varikliai, tiek benzininiai, tiek dizeliniai, kokį komentarą būtų galima pasakyti apie juos? Tikrai kokybiški yra, problemų nekelintis. Dėl dizelinio galima paminėti, kad dėl kietųjų dalelių filtrų, jis tikrai, lyginant su kitais automobiliais, dažniau užsikemša, tad reiktų dažniau, kaip sakant, išvažiuoti trasą ir mažesnių bėgių pravažiuoti didesnėm apsukom, kad jis išsivalytų. Važiuoklės. Tvirtos, patikimos, ilgamžės ar kaip tik keliančios daug problemų? O tvirtos ir ilgamžės ir patikimos. Ir problemų tikrai jos rimtesnių nekelia. Tiesiog einami važiuoklės remontai aptinkami. Šių Mazda elektronika. Tai nėra tas automobilis, kuris jos turi daugiausiai, bet galbūt čia mes turim ką paminėti iš trūkumų. Jeigu yra beraktė užvedimo sistema, tai su jie būna retkarčiais problemų. Taip pat su langų pakelėjais, su elektronika iškyla niuansų. Taip pat galima dar būtų paminėti, jeigu ksenoniniai žibintai yra, taip pat su jų blokeliais atsiranda tam tikrų niuansų. Palyginus su praeito modeliu, tai didelis proveržis, tačiau palyginus su kitais šios klasės konkurentais, ar Mazda 6 yra vertas dėmesio pasirinkimas? Na tikrai, lyginant su konkurentais, gal turbūt stipriausiai būtų Accordas ar Toyota Avensis. Tai Mazda, aš manau, tikrai konkuruoja gan stipriai ir čia jau tik priklausys nuo žmogaus, kuri tą dieną jam patiks labiau mašinę. Ką reikia padaryti, norint įsigyti antros kartos Mazda 6? Visų pirma, atkreipti į ją dėmesį. Tuomet kišenėje ieškoti 6000 eurų, nes tiek kainuoja modeliai pagaminti prieš 7 ar 8 metus. Šį dešimtmetį pro gamyklos vartus išlydėjusiam egzemplioriui gali prireikti ir 9000. Dar 27 eurų per mėnesį gali pareikalauti draudimas, nes tokį pigiausią pasiūlymą radome m.e.drauda.lt pagalba. Tačiau jo išlaidų net nepajusite, nes draudimas bus pridėtas prie jūsų telefono sąskaitos. Beveik jokių priekaištų neturinti antros kartos Mazda 6 yra verta jūsų dėmesio, ypač jeigu ieškote kokybiško, praktiško ir patikimo šeimininio automobilio. Jeigu turėjote pirmos kartos modelį ir jis jums patiko, antroji karta patiks dar labiau, nes ne tik išlaikė geriausią šio modelio savybės, bet atsikratė ir korozijos, kuri dažnai būdavo pirmos kartos modelio savininkų prakeiksmų.